Kad nukentėjo nuo programišių atakos, vienas pirmųjų Lietuvoje paskelbė Vilniaus Santaros klinikose esantis inovatyvios medicinos centras. Ekrane pasirodė pranešimas. Kompiuteris patyrė ataką, jame esantys dokumentai užšifruoti. Tai buvo vidiniai įmonės dokumentai, kaip pavyzdžiui gaunami raštai, siunčiami raštai, kažkokie tai sutartys. Programišiai pareikalavo, kad biudžetinė įstaiga už dokumentų atkodavimą mokėtų išpirką. Šiuo atveju buvo 1,2 bitcoin. Ir ten instrukcijos visos kaip sumokėti? Ja, ja. Bitcoinai yra nelegali internetinė valiuta. Vienas bitcoinas vertas daugiau nei 1,5 tūkstančio dolerių. Organizuotas nusikalstamumas, tai vienareikšmiškai galiu pasakyti, kad šitas darbas, šitos schemos ir šio viruso. Atakuotas inovatyvios medicinos centro kompiuteris, atjungtas nuo interneto, jį apžiūrės pareigūnai. Pavojingų virusų Lietuvoje užkrėsta mažiausiai 100 kompiuterių. Anot už kibernetinį saugumą atsakingo krašto apsaugos viceministro, kol kas nėra duomenų, kad nukentėjo ir valdžios institucijos. Mums buvo geras metas, kadangi ataka prasidėjo penktadienį ir didžioji dauguma institucijų jau nebedirbo. Tačiau vidaus reikalų ministras neslepia, visa laimė, kad programišiai šį kartą nusprendė tik pasipinigauti, o ne padaryti rimtos žalos. Tikrai nesu ramus, grįžęs po vyriausybės pasitarimo darysime posėdį. Neseniai kibernetinio saugumo centras konstatavo, kad Lietuvos valdžios sistemų apsaugos nuo programišių kiauros kaip rėtis. Trečdalis įstaigų ne tik nesisaugo, bet net nežino, kokie joms keliami reikalavimai. Nustatyta, kad į penktadalį valdžios įstaigų lengvai įsilaužtų mėgėjai. Anot ekspertų, šiuo metu kibernetinio saugumo lygis Lietuvoje nepatenkinamas. Pirmiausia, tai yra institucijų atsakomybė, kadangi įstatyminių lygmenių kaip ir viskas yra sutvarkyta, tačiau arba nėra noro, arba tiesiog nesuvokiama, kokia tai problema yra rimta. Praėjusią savaitę naujienų agentūra Reuters paskelbė, kad programišiai prieš porą metų bandė Baltijos šalyse sutrikdyti elektros tiekimą. Anot specialistų, programišiai nuolatos ir vis intensyviau laužėsi į svarbiausius Lietuvos objektus – dujų, naftos terminalus, oro uostus, Ignalinos atominę elektrinę. Tikrai tai yra patys įdomiausi sektoriai, kadangi juos pažeidus yra padaroma didžiausia žala valstybei ir jos žmonėms. Vyksta nuolatinis tikrinimas, ar neatsiranda spragų mūsų sistemose. Mastas kibernetinių atakų auga vien tik tais. Pernai metais ryšių leimo tarnyboje buvo vykdomi tyrimai 49 tūkstančiai incidentų susijusi su Lietuvos vartotojas. Tai yra didelis skaičius, tas skaičius gal 29% daugiau negu metais prieš tai. Tai šiemet tai, kad mes vykdom tyrimus, rodo, kad šiemet tų incidentų bus dar daugiau negu buvo pernai. Anot ekspertų, reikėtų rimtai sunerimti, nes savaitgalį visame pasaulyje kibernetinę ataką surengę programišiai pademonstravo labai aukštą lygį. Vos atradę operacinės sistemos Windows spragą, per mėnesį jie sukūrė tokį virusą, kurio įveikti kol kas nesugeba niekas pasaulyje. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.